Čia daug gyvybės. Labai daug gyvybės. Šio upelio didžiąją faunos dalį sudaro vandenyje gyvenantis maži gyvūnėliai, vabzdžių lervos ir suaugėliai, moliuskai, vėžiagyviai. Šie organizmai sugeba išlikti čia tik dėl to, kad vanduo čia švarus. Būtent šiuos gyvius, vadinamus bioindikatoriais, mokslininkai pasitelkia nustatyti vandens kokybę įvairiuose vandens telkiniuose. Tačiau kaip viskas vyksta? Pabūkime mokslininkais ir paimkime vandens mėginį. Mums reikės patogios aprangos, guminių botų, pinceto, vonelės arba bet kokio indo baltu dugnu, lupos ir svarbiausia, bentosinio tinklelio arba rėčio. Dabar galima keliauti prie vandens telkinio. Tik nepamirškite, prie vandens niekada neikite vieni. Pirma susiraskite seklų patogų krantą ir ten įbriskite į vandenį. Ežere įdėkite tinklelį į vandenį ir priglauskite jį prie pat dugno. Stenkitės greitais mostais nuo dugno pagriebti kažkiek dumblo. Taip pat reiktų tinkliuką prabraukti per vandens žoles, esančias prie kranto. Po kelių mostų ištraukite tinkliuką iš vandens ir suverskite visą jo turinį į vandens pripildytą vonelę. Pincetas ir lupa padės jums sugauti ir atpažinti gyvius. Kai būsite įsitikinę, kad susipažinote su dauguma pagautų gyvių, paleiskite juos atgal į vandens telkinį. O kasgi gyvena prastos kokybės vandenyje? Užterštame vandenyje galima rasti vandens blakių, uodų ir musių lervų ir kai kurių pilvakojų moliuskų. Blakių kūnas iš viršaus ir apačios suplotas, jos turi 2 poras sparnų. Viršutinė pora sukietėjusi, o apatinė plėviška. Dalis vandens blakių gyvena vandens storymėje, o kitos vandens paviršiuje. Uodai ir musės nuo kitų vabzdžių skiriasi sparnų skaičiumi, turi tik 1, o ne 2 poras. Jų lervos paprastai neišvaizdžios, be kojų, dauguma yra skaidytojos. Uodo truklio lervos gali išgyventi užterštame vandenyje, nes yra atsparios deguonies trūkumui. Prasto vandens indikatoriai moliuskai yra kūdrinukės ir trimitininkai. Jie mėgsta lėtai tekančius ar stovinčius vandenis ir sugeba toleruoti didelius azoto ir fosforo kiekius, tai yra eutrofinės sąlygas. Kūdrinukės taip pat mėgsta lėtus ar stovinčius vandenis, o kad gautų deguonies, jos iškyla į paviršių įkvėpti oro. Kai atliksite savo tyrimą, užsirašykite visas vandenyje rastas organizmų grupes ir kiek skirtingų jų formų radote. Tai padės apibendrinti tyrimo rezultatus ir padaryti išvadas apie vandens telkinio kokybę. Svarbiausia atkreipti dėmesį į tai, kokios grupės organizmai dominuoja vandenyje – gero ar prasto vandens indikatoriai, o kokia jūsų apylinkių vandens telkinių kokybė.